Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą, čia Aklas pasimatymas, su jumis sveikinuosi aš ir Majokštytė ir dabar metas reporterio rubrikai. Gegužės 21 dieną praėjusi penktadienį įvyko pirmasis tarptautinis dainų konkursas Low Vision, kuriame dalyvavo 17 šalių. Tarp konkurso dalyvių buvo ir Lietuva, kuriai atstovavo grupė Vėjų rožė. Konkursas buvo transliuojamas internete anglų kalba, o retransliuojamas vokiečių ir lietuvių kalbomis. And if you're Lithuanian, or you might just want to listen to Lithuanian translation for a change. Na, o jeigu esate lietuvis arba tiesiog įvairovės dėlei norite paklausyti lietuviško vertimo, nueikite į Facebook puslapį Aklas pasimatymas. Renginio metu prieš kiekvieną dainą buvo įmami trumpi interviu iš dainos atlikėjų, o po šių interviu girdėjome trumpas garsinio vaizdavimo ištraukas, kuriuose buvo nupasakojama, kas bus rodoma dainos vizuale. Siūlome ir dabar pasiklausyti Lietuvai atstovavusios dainos su jos garsiniu komentaru. The music video shows Ilma traveling. Vaizdo klipe matome Irmą kelionėse. Ji jauna moteris ilgai šviesiais garbanotais plaukais. Matome dainininkę traukinyje, lėktuve, viešbučio kambaryje, rikšoje. Klipe daug jūros ir kalnų kraštovaizdžio kadrų. Daugumoje jų žmonių nėra. Irma filmuoja iš šono. Kai kuriuose kadruose matome Irmos atspindį languose ar veidrodžiuose. Karts nuo karto pasirodo kadrai iš tamsiaplaukės moters Dainoros kelionių. Šalia Irmos taip pat vis šmėsteli jaunas tamsiaplaukis indiškos išvaizdos vaikinas su baltaja lazdele. Have you ever touched above your frame? Have you ever tasted the rain? If you can't handle all of me, I'll create everything that is lacking in my life, and I'll create the one whom I can find. I will find my colors to Kol žiūrovai sprendė, kuri daina taps pirmojo tarptautinio dainų konkurso Low Vision nugalėtoja, dalyviai sulaukė ypatingų svečių. Jiems savo pasveikinimus ir žinutes siuntė garsiausi pasaulio neregiai dainininkai. Pirmoji jų – Andrea Begley.
Silpnaregė dainininkė iš Didžiosios Britanijos šioje šalyje 2013 metais tapo muzikinio šou Balsas nugalėtoja. Dainininkė pasakojo dalyviams apie savo muzikinį kelią ir linkėjo jiems kuo didžiausios sėkmės. The most important thing is to, you know, you often hear the need to work hard and make connections, and that's very true. But you also need to be very confident. Dažnai girdėsite, kad labai svarbu yra sunkiai dirbti ir mokytis, bet man atrodo, kad nemažiau svarbu yra tikėti savimi ir mėgautis tuo, ką darote. Nes jei prarandate pasimėgavimą savo darbu, tiesiog deginate savo dvasę, be kurios kūrybinis darbas nevyksta. To me, that's when you lose the soul and the energy, especially for writing songs. So it's important to keep that. I suppose as disabled people, we face a lot of barriers in life. Mes, negalę turintys dainininkai, susidurėme su daug kliūčių. Ir muzikos verslas taip pat sudaro tų kliūčių. Bet tai nereiškia, kad nesame pajėgus jų įveikti. Ir jūs tai įrodėte šią naktį. There's plenty of talent out there, and that's been seen tonight. Muzikantus taip pat pasveikino ir savo muzikinį sveikinimą atsiuntė legendinis ir vienas žinomiausių neregių dainininkų Andrea Bocelis. Carissima Narita, mi dispiace oggi non essere con voi perché avrei voluto congratularmi di persona. Man labai gaila, kad negaliu šiandieną būti su jumis. Labai norėjau pasveikinti jūs asmeniškai su šia nuostabia iniciatyva, įtraukusia tiek daug regėjimo negalę turinčių žmonių. Visi žinote, kokia svarbi muzika yra mano gyvenime. Jaučiuosi labai arti jūsų ir siunčiu nuoširdžiausius sveikinimus kiekvienam, ypač jauniesiams muzikantams, kurie rytoj taps mūsų šiandieną. Linkėjimai jums. Po balsavimo paaiškėjo, kad pirmasis tarptautinio konkurso Low Vision trofėjus keliauja į Ispaniją. Jis atitenka 14 metų dainininkei Laura Deepstraten Garcia. Dainininkė iš susijaudinimo tramdė ašaras, labai dėkojo visiems ir sakė, kad dabar jo svajonė yra padainuoti būtent su čia susirinkusiais šiais nuostabiais dainininkais kartu. Išgirsti nugalėtoją dainą Otra Vision iš Ispanijos ir visas kitas dainas, kurios skambėjo tarptautinėme Low Vision dainų konkurse, galėsite Aklo pasimatymo Facebook puslapyje, o taip pat YouTube kanale Aklas pasimatymas. Dėkojame ir visiems Lietuvos žiūrovams balsavusiems už Lietuvos atlikėjas, nes jos užėmė ketvirtąją vietą. Dabar klausomės muzikos ir po jos pratęsime Aklo pasimatymą.